Tarp tam tikrų garsų jūs matote, yra pažymėtas lankelis nupaišytas. Ką jis reiškia? Nori groti gitarą, atsisiųs programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Lankelis reiškia, kad garsai yra sujungiami praktiškai stengiantis prie idealo. Maksimaliai sujungti garsai. Ir jeigu parašyta vienas garsas, pavyzdžiui, trejetukas, ir paskui ketvertukas, ir jis sujungtas lankelis, vadinasi, mes užgaunam trejetuką, ir ketvirtą pirštą jau neužgaunam, pastatę dešinę ranką. Bet mušam pakankamai stipriai ir tas garsas skamba. Pagal klasikinį pavadinimą, tai vadintųsi legato, pagal dabartinį, dažnai vadinamą hameriu, kada mes sujungiam garsus. Pirštas yra nestatomas, nes kaip matote, jeigu aš statysiu, garsas nutils ir viskas. Bet gana iš toli, jeigu nori, kad skambėtų, mušu per stygą. Ir atvirkščiai, jeigu lankelis būtų numpaišytas iš ketvertukų į trejetuką, aš turėčiau iškart prispaustą abu skaičiukus ir ketvertuką ir trejetuką, užgaunu ketvertuką, su dešinė ranka daugiau nieko nedarau, pakeliu pirštą ir skamba trejetukas. Šiuolaikinė kalba tai vadinasi pulas, pagal klasikinė būtų legato. Taigi, kada jūs pamatysite tarp garsų sujungtą lankeliu, tai žinokite, kad tie garsai, kurie sujungti lankeliais, jie neužgaunami dešinę ranką. Gali būti ir keli garsai, ne tik tai du, gali trys. Sujungti legato, užgaunus tik vieną garsą. Va, čia reikia pakankamai jau įpratimai, pirštai turi būti pakankamai stiprus. Tai kad žinotumėte, ką reiškia lankeliai parašyti tiek tabulatūroje, tiek natomis. Tai yra legato, pulai arba hameriai. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.